Сукины. А это-то жила, Сукина-то жила. Не совещана, все в ней вот и нет. Kaip sekėsi? Prašiau, pirmas, trečias buvo gerai, viskas pagal planą, netgi asfaltas, niekad nesu taip greit važiavęs. Aš važiavau finišą, vis laik paprastai asfaltiniuose smarkiai atsilieko. O dabar viskas buvo gerai, bet ketvirtam labai daug dulkių vietomis. Šovėm vidurį dobo nuo kelio stipriai. Atrodė, kad gali būti su radiatorium bėdų, bet atrodo minkšta žemė, tai nepažydėm nieko. Tada, aišku, atsilošinėjau ir finišo pabaigo vėl nuo kelio. Ne taip baisiai antrą kartą, bet prisikliūtinu. Tai nustebau, kad dar plus minus likom viršui, nes jau tikėjausi, kad aplenks kas nors. Kelinti esat? Atrodo, kad ketvirti bendroje dabar. Tai, nu, dar viskas proto ribos. Jau ten matau, kad Estuka ir Vorobjovo jau sunku bus vyti. Gal ir nereikėtų, bet kol kas dar proto ribos viskas.